Nepamiršk prisiminti. Nuo vasario 16 iki kovo 11 rašyk laišką istorinėms Lietuvos asmenybėms. Iš širdies į praeitį. Vasario 16-osios nepriklausomybės akto signataras Jonas Basanavičius. Tikra lietuvybės ikona. Jis redagavo pirmąjį lietuvišką mėnraštį Aušra, tapusį tautinio atgimimo manifestu. Visą gyvenimą skyrė tautos savimonės žadinimui, nepriklausomybės siekiui. Tautos patriarchas ir mirė vasario 16-ąją, minint 9-asias nepriklausomybės metines. Paminklą Basanavičiui ir pašto dėžutę rasite Vilniuje priešais Filharmoniją. Akciją inicijuoja Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda.